Lygiai taip pat ir Lietuva ateinančiais metais, planuodama 4% deficitą nuo bendrojo vidaus produkto, drąsiai skolinsis pinigus ir gins Lietuvos piliečius ir Lietuvos verslus. Ir aš puikiai suprantu, kai mes sakome, kad planas ir biudžetas jau greitai, jau čia pat, ir ta žodis greitai, na, skirtingiam žmonėm labai skirtingai skamba. Ir matyt, ne veltui sakoma, kad minutės ilgumas priklauso nuo to, kurioje tualeto durų pusėje esi.